Labas rytas, bičiuliai. Biški krapnoja lengvai. Baigiam pakuotis. Aš jau susipakavau, pusryčiauju. Turiu graikiško jogurto. Šiaip mėgstu šitą visai geras. Sogienė būna jau 400 gramų. Man viršaus tiksas nepamaišys. Bus gerai. Susimontavau vlogą, bet dar kelia. Nes 4K, tai dar valandėlę gerą kels. Nu, čia ir internetas geras, tai todėl pakankamai čia greitai ir kelia. Na ir čia, kur mes dabar stovyklaujame ir stovime, yra truputį tokia ir istorinė vieta. Mes dabar čia stovim. Ir šitą vietą pasižymėjus tokia gan pakankamai didelė nelaimė, kas susiję su Ropechų ugnikalniu. Ir štai va šita, atrodo nedidelė ir smulkia upė. Tragedija įvyko kalėdų vakarą, 24 dieną, gruodžio 53 metais. Buvo stiprus įsiveržimas ir lava, ledas ir taip pat vanduo, kuris yra krateryje, kaip matėt vakar vloge, kas dar nežiūrėjo, galite pažiūrėti, kaip mes įkopėm į ugnikalnį, tai vidury jo kraterį yra ežeras. Ir ugnikalnio įsiveržimas lėmė, kad tą ežerą visą tiesiog išstūmė. Ir visa vandens ledo akmenų srovė keliavo tiesiai žemyn. Štai šią upę, pro kurią eina ir kelias. Štai va šis tiltas. Ir taip pat bėgiai. Irgi tiltas. Ir tiesiog viskas buvo nuplauta. Ir kaip tik tuo metu keliavo traukinys Wellingtonas Auklandas naktį. Ir 8 vakaro, kai jau beveik buvo tiltas nugriautas srovės vandens, artėjo traukinys. Žmonės bandė perspėti, stabdyti. Tas ir buvo daryta paskutinėmis sekundėmis, bet vis tiek nepavyko traukinio sustabdyti. Ir pusė traukinio nudardėjo žemyn ir nuplovė vagonus. Tai va dabar net matosi nuo bėgių, kur paskutinis vagonas rastas. Čia. Žodžiu, išsimėti. Ir per visą šitą katastrofą žuvo 121 žmogus. Ne, maišau. 151 žmogus žuvo iš 176. Tai tik tais 28 žmonės išgyveno šią katastrofą. O 20... žuvusių žmonių net nerado. Tolimiausi žmogų, kurį rado, tai 24 km nuo tilto. Nuplauta. Ant medžių pakabintus, smėlių užverstus, srovės ir panašiai. O 20 žmonių buvo net nerasta, tai manoma, kad tiesiog upė ir srovė išplovė juos į vandenyną. Tai buvo tokia labai didelė tragedija šitos vietovės ir šito ugnikalnio. Ir paskui irgi tokių panašių dar momentų buvo, kaip ir minėjau, dar va 2007 panašų metais buvo aktyvėjimas ir taip pat srovės didelis, va šiandien mes kažkur stovyklaujam dabar. Bet ką pasimokė po tos tragedijos, kad sukėlė tiltus, tiek geležinkelio tiltą, tiek ir kelio pakėlė. Tai šitas kelias yra metro ar keliais pakeltas, negu buvo originaliai pastatytas, kad išvengt tokios vėl nelaimės. Ir dabar stebėjimo dar sistemos yra sudėtos, tai gali jau perspėti, jeigu kažkas tokio įvyktų. Tai jo, čia kaip atrodo, kai srovė nešo. Va, ta urgamta motulė, jam ir išsprogdino. Ir efektas buvo labai didelis vien dėl to savo ežero, kas vadinasi Laharas, tai kai ugnikalnis išsiveržė ežere. Tai va taip ir mėgojom šalia šito memorialo. Yra pridėta ir kryžiukų, ir tokie va memorialai. Tai visa šita katastrofa. Lost, saved. Tai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7 dalys nuskendo, o išsaugoti pavyko 1, 2, 3, 4, 5. 5 paskutinės. Jo, o tai va buvo nuplautas visiškai tiltas. Geležinkelio. Ką, dabar toliau, pirmu keliu link Talpo miesto per Lietutį. Jo, šiandien šlapiai turbūt bus nemažai laiko. Įvažiavom į Desert Road, išvertus dykumos kelias. Nu, panašumų yra, yra. Dar daugiau būtų panašumų, jeigu saulė plėkstų. Temperatūra būtų 30. Bet turbūt čia naistas tik tais įmanoma vasarėlė, ne žiemą. Tai va dabar taip ir važiuojam. Dykumą. Kaip ir sakau, Zelandija viską turi. Ledynus, dykumas, vandenynus, ugnikalnius, kalnus. Viską. Urvus. Ką jau, 43 km, bet lietus nestabdo ir monotoniškai lyja toliau. Non stop. 20 km bus miestelis, tai toks jau didesnis. Tai va, ten kažką pasišildysim, pasidžiavinsim. Dabar karstą kartą tarpusavį palenktyniaujam. Tai jisai pirmas, tai aš pirmas. Nu, bent šiokios tokios pramogos per lietų. Ok, neslapdau kameros, toliau kapojam. Don't give up! Don't give up! Never give up! Never! Never! Almost there! 10 kilometers! Yep! Jo, varelis tai toksai šiandien šiaip savo. Tik tai slygą pasigauti. Štai, karangė 600 metrų ir tapo pėm. Neblogai čia sprintą davėm. Aišku, buvo nemažai automobilio. Ir bent lyt nustojo. Nusistumė tie debesys. Striukiau džiūsta, kelnių džiūsta. Nu, batai ilgiau džiūsta, tikrai. Buvo ir lašišėlė ant miesto ženklo. Neblogai. Neblogai. Miestas pasiektas, pizzerija taip pat. Sakė maisto biškį ir aš tokį mintį sakau. Pasižiūrėjau, mepsu čia yra tas Liquid Laundry, skalbykla, džiavykla. Sakau, davai darom taip. Sumetam visus šlapius rūbus į mano tašiuką. Palapinę, viską čianais aš ant šonio pasidedu. Ir batus, sakau, mes, aš irgi savo batus nuvažiuoju. Greit sumetu ir mums per pusvalandį realiai viską išdžiovins. O aš grįšiu basas. Po pusvalandžio vėl grįšim ir pasimsim sausus rūbus. Sako, ok, darom. 3 minutės iki skalbyklos, tai netoli. Štai ir laundromatas. Bet čia galinis įėjimas, panašu. Super. Čia.
bomžas. Grįžtum atgal valgyti picų. Nu ką, kaip vaikystėj. Basas. Bet basam va taip vis tiek mažiau šalta negu su šlapiais batais. Tai verta apdžiovinti batus. Ok. Nu va, štai ir pisas. Kaip vaikystė. Gal savęs paklausti, kada paskutinį kartą basi važinėjo su dviračiais. Aš tai senai. Bet dabar galėsiu pasakyti, kad Zelandijai paskutinis kartas buvo. Sebastianas irgi basas. Visi basi. Ką daryt? Žiūrėjau, tai reikia. All good. All set. Pizzą suvalgiau greičiau negu rūbų sudėjau į skalbyklę. Džiovyklę. Jo, viskas. Laikas suskambėjo, tai kaip jau ir išdžiavinu. Žiūrėsim. Rūbai tai tikrai sausi bus ir karšti, tai tas fainai. O dėl batų tai, nu, bus apdžiuvę tikrai. Bet kad jau iškepė, tai abejoju. 50-50. Bet vat kaip jaučiasi, kaip basas minu, iš karto nepatogu minti. Bet ne dėl to, kad basas, o dėl to, kad mano batai grinai, tarpsime, sėdėsina buvo sureguliuota taip, kad kaip su šitais batais minčiau, nes aš ir bikefitą dariausi su tais batais ir tai padarė, kad, nu, būtent būtų patogiai sėdėsina minant su tais batais. Ir dabar, kai jų nėra, tai kiek ten centimetras, aš nežinau, kiek tas padas storio yra. Jau gaunasi, kad mažiau aš pasiekiu pedalus, jau iš karto nepatogu. Nu, kiek nedaug lemia iš tiesų. Ok. Viskas šilta, žiūvė, neblogai. Nu jo, batukai tai karšti, bet nelabai žiūrė. Ok. Užsukom mini voldą. Greit apsipirkom. Ir viskas, šaunam. Kelia. Jo, šiandien ne kažką medžiagos prifilmuota. Bet dėl to, kad lyjo, vienas dalykas, kitas dalykas. Visą kelią nieko nebuvo. Tas dykumos kelias, taip ir vadinasi, Desert Road. Nu, bet tikėkime, ši nakvynė bus irgi vaizdinga. Nu, jeigu būtų geresnis dangus, tai šiandien rytas būtų su ugnikalniu vaizdu. Bet, kaip ten sakoma, it is what it is. Aš irgi įsijungsiu raudoną švieselę, kad matytų mane. O rytoj jau jo, pasieksime Taupo ir patį miestą. Dabar tik tais ežerą privažiuosim. Tai yra žiūriukas, bet mums dar reikia pavažiuoti biškį, kiek stovi klavytis. No camping. Nuvažiuosim, kur galima kempint. Nu ką, atvažiavom į kitą vietą. Bandysim čia kažkur stovyklaut, gal biškį toliau pavažiuot, nes tik pamatėm ženklą, kad ir čianais palapinė yra užbraukta. That's the picnic area. So yeah, we can go there. What it says? Private, closed gate, no entry. Well, it were open. It were open? Yeah. Something missed to close it. Let's go. Let's see what's going on there. Si, jo, tas pas ką mes matėm ir per žemėlapį karavanai pristatyti.
sustabdė čia mus moteris. Ir gal kokius 5 ar 10 kartų sako, this is private property, this is private property. You know, but this is private property. Ir aš tada atėjau, sakau, gal mes galim kažkur čia pernakvot spalpinį. Yeah, sure, no problem. Jo, čia toksai, kažkoksai, jau sumesta tai, kad turi žmonės. Tai rado, kadangi didelis plotas tokių kažkokių gervogių, žodžiu, spigliuočių, tai nedaug tinkamo ploto palapinį pasistatyti. Tai nusižiūrėjom šalia šito leisto bakužės plotelį. Hey, mister, you're living here? Yeah, that's my house. I'm really proud of it. No? Look inside. It has everything you need. It's really cozy. How much? Per night? 50 cents euros. Wait, I'm not kidding. I have 50 cents. I think it's yours. Yeah. I found it. Yeah, now it's yours. Go in and be happy. The best thing is the view around the lake in the morning. Yeah. Turime žiūriuką. Didelis, didelis ežeras. Matos truputį miestelių gyvenvečio aplinkui. Žypsi. Mūsų kryptis bus toliau ta. Ką, reikia žiūrėti, kur čia statyti palatkę. Nu va, turėsim vakarienį iš stalo. Atnešiau nuo čia. That's also extra 50 cents. Dinner table. Where's my camping chair? Yeah? That's my camping chair. You found one? I have a tea. Tea? Yeah. I have and some noodles, like always. And you have cooker. I have a cooker. Can make some tea, that's right. Yep. Yeah. Nu ką, turime Gordoną Ramsay. So, what you got? Spaghetti. And baked beans. Beans, spaghetti. Cool. Tomato sauce. Tomato sauce. Included. Carrot. For the health. And bit taste. On top. Okay. And that's it. Basic. Basics. O mano meniu biškį kuklesnis. Turiu vieną tokį žagarėlį. Morkyčių. Pelėsnio sūrio. Creamy. Skanu šiaip. Bananas. Ir vėl. Turim tokio va jogurto. Doze. Banana power, yes. Banana. Nu jau ką pavalgę. Turim arbatėlis. Jodos. Earl Grey. Klasika. Jau prispangęs buvau atsigulęs. Panašiau dar. Permečiau filmo čia dalykus. Tai einu miegot. Viskas, diena užbaigta. Dabar kaip tik žirnėjau baidarių nuomą į Taupą ežerą, nes domėjausi, kad tai yra gan populiarus dalykas Taupo ežerė paplaukėt su baidariam. Tai žiūrėsiu su gidu. Kainuoja 135 doleriai. Kažia gaunasi 7-8 eurų. Bet ten plaukia iki tokių žodžių raižinių uolienų. Šiaip įdomu. Tai žiūrėsim, kaip čia kas. Ir to nuspręsiu, kada daryt, kaip daryt, su kokia kompanija tą daryt.
nes ten daug tų nuomų centrų yra. Ir jo, lyt apstojo visai. Rytoj dar biški palis, aišku, ne taip baisi kaip šiandien. Ir tikėkime, minsim sausiau. Bet mintis šiandien įsidžiavint džiavykloj rūbus ir batus, tai tikrai buvo labai gera. Tai tiek, einu miegot, ačiū, kad buvot, sutiksime rytoj. Čiau.